Sveiki gerbiamieji, penktadienis ir laikas naujam taroskopui. Kas laukia 12 zodiako ženklų lapkričio 13-19 dienomis imtinai. Bet pradžią, prieš ištraukiant kortas iš kaladės, aš labai norėčiau jums užakcentuoti vieną dalyką. Šiandien, tai yra 10 lapkričio, yra tokia specifinė energetikos diena. Aš dirbsiu su Voodoo Loa Oshun ir turiu 3 vietas mylimo asmens pritraukimo ritualų, kuris suveikia per 5, gal 7 dienas maksimaliai. Šis metodas yra labai stiprus ir labai senovinis. Šaltiniai byloja, kad jis buvo naudojamas jau prieš 400 metų. Taip pat rytoj 11 dieną aš turiu 3 vietas dvasinio atsinaujinimo ritualai. Na, o dabar žiūrim, ką turim. Žiūrim, kas jūsų laukia ateinančią savaitę. Važiuojam. Avinas. Pentaklių keturakė. Finansiniai reikalai. Finansinis patogumas, finansinis stabilumas, tikrai gera korta avinams. Jautis. Apverstoji taurių karalienė. Saugokit savo garbę ir vidinę aš. Dvyniai. Kardų septynakė. Aplink jūs labai didelis gudrumas. Vėžys. Taurių keturakė. Infantilizmo periodas. Per didelis globos taikymas aplinkiniam, kuriam to nereikia. Liūtas. Penkiakė. Taurių konfliktai meilės fronte. Mergelė. Negatyvas iš moters pusės. Tai kardų karalienė. Toliau svarstyklės. Būsite labai kovingai nusiteikę. Plėšite visus, kas jums kenks. Šį kortą yra taip pat, sako, pasisaugot nuo ypatingų priešų. O jeigu priešai yra, jūs supratot. Skorpionas. Taurių karalius. Gedonizmas, poilsis. Šaulys. Meilė. Meilės korta. Ožiaragis. Jūs esate savo praeities šeimininkai. Vandenis. Liga, problema su sveikata. Ir žuvis. Nauji pajamų šaltiniai. Tai štai, kas jūsų laukia. Komentuokite. Būtinai ir spauskite patiktukus. Iki.